Raudonos gėlės dengia Uostamiščio centre esantį Sovietų armijai skirtą memorialą. Prisiminti reikia. Čia mano šventis, mano tėvas buvo karoje. Nu, močiutė. Su sentimentai žvelgėt, ar ne šiandieną? Gal atsiprašyti reikia, kad nors čia už mūsų gyvenimą. Dabar, kada kariauja, į pavalgų žmonės, o tada, ne, koks buvo karas, nepalyginsi, kaip dabar yra, kiek kentėja jaunimas. Netrūksta ir gegužės 9-ąjį skirtų dainų linkėjimų šūksnių. Dien pabėdai! Dien pabėdai! Švenčianti minė neigiamai sutinka marškinėliai su Ukrainos atributika pasipuošusius klaipėdiečius. Nepalaikyti karo ir palaikyti ukrainiečius. Kad ir kaip bebūtų. Ja Ukrainka, abi provokatoriai. Kaune aukštųjų Šančių karių kapinėse nuo ankstaus ryto šviečiami draudžiamais simboliais Z ir V raidėmis aprašinėti 39 medžiai. Ant kelių rusų kalba užrašyta už Donbasą. Šį ryt maždaug 9:08 buvo pastebėti kapinėse esančiose Kaune, aukštuosiuose Šančiuose, apipaišyti medžiai raudonais dažais, pareigūnai dirba ir renka duomenis, aiškinasi, kas galėjo įvykdyti šią veiką. Pagerbti žuvusiųjų karių ateina vos vienas kitas. Kaunietis Borisas į karių kapus ateina su Georgijaus juostelė atlape. O juostelė man yra svarbi, tai reiškia patrankų, ugnies spalva ir juodų dūmų spalva, ir nieko daugiau, karo metais. Į sostinės Antakalnio kapinės nuo ryto eina pavieniai žmonės nešini gėlėmis, tačiau ne visi nori kalbėti. Noriu paklausti, kam gėlytės nešat? Kiti sako, ateinantis gegužės 9-ąją, nes taip įpratę. Oficialiai galima švęsti 8 dieną, ambasados, konsulatos atstovai. Aš pripažįstu ir taip, ir taip. Aš skaitau, kad šitą šventę neturi kelti neapykantą. Čia yra taikos šventė. Ir man džiugu, kad nėra girtų, kad žmonės su šypsenom, kad tikrai mes visi užjaučiam Ukrainai. Čia yra didžiulė tragedija. Mes pripratės, kad yra gegužės 9-ą, nors yra Europa, nieks nesikeičia. Koks skirtumas? Antakalnio kapinėse nuo ryto būdi policija patruliuoja vadinamosios dialogo grupės, siekiančios išvengti konfliktų. Mes atėjom pagerbti mirusius, žuvusius ir savo protėvius. Jūsų protėviai čia žuvo, taip? Mano protėviai čia kariavo, gyveno ir čia mirė. Jie čia gimė, jie gyveno visą gyvenimą. Jie gynė šitą žemę nuo fašizmo. Ateinančius į kapinės šūkiais ir plakatais pasitinka visuomenininkas Olegas Šurajevas su bendraminčiais. Šiaip daugelis net nežino, kada pasibaigė antras pasaulinis karas. Jeigu jau paklausit šitų vyrukų, kurie visą laiką mėgsta ten sakyti, kad mokykitės istoriją jaunimas, antras pasaulinis karas pasibaigė, kai kapituliavo Japonija. Japonija, tai buvo rugsėjo 2 diena. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, jei žmonės eina pagerbti senelių kapų, tai nėra problema, tačiau agresijos simboliai nebus toleruojami. Jeigu jiems brangios tos Georgijos juostelės, galbūt tegul jie ir nešioja jas ten, kur jas norima nešioti. Bet Lietuva tikrai nebus tokia žemė, kurioje mes toleruosime karo, agresijos, brutalumo ženklus. Norėdama išvengti provokacijų, policija Antakalnio kapinėse ir kitose keliuose šimtose vietų sustiprino pajėgas. Reporterės Nerija Kaulakienė, Loreta Mačiulienė ir Elvyra Sakalauskaitė Laukevičienė.